Krūmas prieš Starletą. Laimėjo Krūmas. Dėliojam dėlionę dabar. Bus laikinai iki rytojaus, galbūt posūkis kažkoks tai. Pasirodo, visą šukes nuo žemės surinkau. Kaip naujas. Štai ir turim naują pasukiuką. Tas malonumas man kainavo 19 eurų, bet ką darysi? Nėra kur dėtis. Ir firma iš Taivansku, taip sakant, sakyčiau, viena geriausių. Štai ir posūkiukas pakeistas. Biškucį į Starletą įvažiavo. Na, bet pažiūrėksim, ką padarys meninis lyginimas. Čia šiaip jau nieko baisaus atrodo, tai tikėkimės gražiai pavyks padaryti. Na, įvertinkit, kaip pavyko išlyginti. Kaip ir atrodo neblogai, atspindžiai visai tolygus. Tai gal ir neblogai. Praktiškai vienintelis čia toksai didesnis reikalas, tai va tie brūkšniukai. O šiaip tai neblogai visai išlygino ir dar šiek tiek vosos, kaip pastebėjau, šitą arkos dalis yra įstumta į vidų, taip kad mūsų valcavimas biškį dingo, bet na, gali būt, kad dar reiks kartelį biškį praleikti. O gal taip tik atrodo, gal viskas čia gerai. Beje, 80 eurų kainavo šitas reikalas. Čia, taip sakant, tas bedažymo meninis lyginimas. Tai, aišku, ne iš mano kišenys, kadangi ne aš kaltas buvau. Kadangi jau orai gerėja, nėra sniegučio, yra tik tai dar biškį toks šaltukas minus vienas, bet jau galim kažką tai tokio padaryti. Tai žodžiu, Starleto problemėlė yra ta, kad čia ant tos gumos išlauko, ta prasme, tai visokių mikro akmenukų žvyriukų prisirinkę ir ką daro, tai braižo stiklą, kaip čia galbūt matot šiek tiek, kad yra subraižytas jisai. Ir daro tokį garsą, kai atidarai. Labai nemalonu ir aš daugiau taip jau nedarysiu. Čia buvo paskutinis atidarymas toks. Žodžiu. Tai dabar ką mes padarysim, tai tas išorinės gumas nuimsim nuo langų, jas pravalysim visą tą nesąmonę ir sudėsim atgal. Taip mums nebražys stiklo. Na, šiaip netaip iškrapštėm šitas juosteles. Čia, kaip matome, jos nėra pačios geriausios kokybės, tokie tie šeriukai ištrupėja, kad taip sakant, kurie daro, kad švelniai slystų stiklas. Taip, kad čia viską išplovo, žodžiu, biškį jie dings bent jau dalis jų. Na, bet žodžiu, dabar paimamės ir išplaunam jos. Tiesiog varysim po kranu, manyčiau. Su kokiu muiliuku dar šiek tiek. Nu, tiesiog tokiais paprastais būdais. Ir štai turim dalį purvo, kur išbėgo šitos juostos. Ir taip pat tų dalelių visų to pluošto, kuris atplyšęs biškį čia praktiškai jau neliko. Na kągi, uždėsim vasarinius batukus ant Starleto. Šiek tiek dar apiplausim ir prasirpsim, nes jau reikia. Eina savo. Buvau visai pamiršęs, ant kiek skiriasi, kai užsidedi ratus žemesnio profilio, padangas tiksliau. Su šitais ratais pelekas kaip kartingas. Aš su šitais ratais, aišku, nevažiavau dar su šitom spiroklim žemindom. Bet esmė, kad dabar tai efektas po anų padangų, tai belekoks, tik biškiai suktelni vairą, iš karto tą mašiną reaguoja. Lema kaip smagiai, tuos grynas kartingas, iš karto, pasukai iš karto, žinoma, tą posūkį, eik tu gul, lema, jau taip gerai. O tos padangos, lema, ten trylikinės dešrelės, tai grynai kaip dešreliai mašiną pasidaro visą. Biškelį rūdelą lenda, spėkit iš kur, ogi iš senukinių varžtų čia, kur prisuktas mūsų lipas. I'll take us back to times when lives were similar and times that all seemed easier. Don't be afraid, I'll be the one to guide you through this endless maze. Taigi darysim tokį moksliškai neaprūvintą dalyką, jausim spiruoklės, kame yra čia gerai šiuo atveju, tai kad kaip matot viršui spiruoklės yra tas sutankinimas, pačio jinai yra tai jau tas pagrindinis darbinis reikalas plotas,
Tai viršuje, kadangi jinai yra tanki, kai matot, stovi mašina dabar ant žemės, čia normaliai viską. Tai gaunasi jinai ir taip ir taip yra susiplojusi iki galo. Šiek tiek apatinės, gal dvi paskutinės vijos, jos šiek tiek ausos yra tarpelis. Na, taip sakant, tai suteikia komfortą važiuojant ramiai ten, žodžiu, ta prasme, o tokiuose jau, kai ateini į posūkį ar didesnius ten tokius nelygumus kelio, tai tada jau sudirba, jau taip sakant, pradeda dirbti kiečiau važiuoklį. Tai žodžiu, mes nuimsim nuo viršaus, nežinau, galvoju, turbūt dvi vijas reikia imti. Arba pradžiai nuimsim po vieną viją priekį ir gale, žiūrėsim, kaip atrodys. Ir žodžiu, va taip, nes kol kas tai man tas tarpas nelabai patinka dar. Praktiškai du pirštai priekį dar daugiau. Taip sakant, spyruoklės sportinės jau čia sužemintos, bet jisai sužemėjo labai nedaug ir dabar atrodo kaip tiesiog normali mašina. O kas man norisi, kad biškį tokia matytųsi, kad kažkas čia biškį padaryta jau yra. Taigi, pagal mano teorijas visas čia turėtų nieks nesuprastėti, koks komfortas ir panašiai nuo tos nupjovimo, nes tiesiog jos ar taip yra susiglaudę, gal vos vos ten, bet žodžiu, labai nedaug turėtų pasikeisti kažkas ir taip mes išlošim su žeminimu. Aišku, reiks amortikus dar restauruoti šiek tiek irgi padaryti, kad jie rimčiau biškį prilaikytų šiek tiek vos vos, bet ne dabar. O tada, kai turėsim su kuo važiuoti be starletų, nes dabar, nu, tik starletą turim. Tai žodžiu, kad nes reiks išimti amortikus ir palikti ten kažkiek tai laiko, kad juos padarytų. Taip kad, žodžiu, dabar sužeminsim tiesiog. Arba kitas variantas, reiks pažiūrėti, gal starletą ore su amortikus pirkti šratinius kokius, tai tada juos atrestauruoti ir sumest, tada būtų iš tikrųjų dar geriau. Ir gali būti jie netgi ir išbėgę, bet, nu, žodžiu, reiks pabandyti skelbimus prasimest. Bet kadangi žinom, kad starletų yra vienetai Lietuvoje, tai mažai šansų, kad rasim ardumą. Bet vis tiek pažiūrėsim, būtų iš tikrųjų labai gerai susirasti man amortikus dabar naudotus ir juos atrestauruoti. Patrumpinti šiek tiek štoką ir pasakyti, kad biškį padarytų standesnius tokius. Starletuko labai lengvai išsiima amortikai. Atsukam stabdžių žarnelės vieną varščiuką, čia du varščiukai laiko stupica ir amortika, nu, žodžiu, jungia. Tada galas dar lengviau. Vienas varščiukas. Mes jau čia apačią iš kabinę, tada viršuj bus ten du varščiukai ir čia prieky viršuj trys varščiukai. Štai priekinis jau ir išimtas. Dabar šitą kamštuką nuimsim, čia centre varžtą atsuksim ir viskas. Čia, kiek atsimenu, nereikia net spyruoklių suspaudėjų, nes kadangi jos yra žemesnės, šita šiek tiek kompensuoja tą aukštį ir gaunasi, kad mes su rankom galim tiek suspaust, kad veržlę prikabint. Taip kad labai patogu. Dar kai nupjausim, tai tada iš viso ten bus easy peasy. Na ir štai čia galinės amortikas atsisuka du varžčiukai. Ir praktiškai mes kaip ir galim iškrapštyti labai lengvai. Na ir for the best result mes pjaunam, jeigu pjaunam, tai pjaunam viją vieną iš karto, ta prasme, nu, lygiai. Ne tai, kad čia pusė vijos kažkaip, nes ta prasme, jeigu pusė, tai kažkur, tarkim, kaip čia amortikė yra vat, vieta spyruokliai. Tai vijai atsistotų, va čia kaip apačioje, aišku, mes viršui pjaunam, bet žiūriu, yra vieta. Ir jeigu mes kitur nupjaunam, tada gaunasi ne vietoj spyruokliai, arba persukam tada kitur ne vietoj gaunasi, žodžiu, nesuk galvos. Ir po vieną viją reikia pjauti. Jeigu pjaunam, tai pjaunam vieną. Tiesiai ten, kur yra sena. Taip kad riešim ši čia ir viskas bus čiki. Na ir dabar pasibandymui tik tai įkišom apačioj varžčiuką. Veržlys nedėjom, viršui prikabinom tik tai su pirščiukais veržlės. Kadangi kai atsisės, nu tiesiog mes aukštį norim pažiūrėti, tai mums nereikia čia nieko veržti. Nes greičiausiai aš taip manau, kad reiks dar vieną riešt viją. Ir ką, dabar priekį nuryžėm vieną. Na ir priekis taip pat nuraižytas ir taip pat sumesta tik tai, kad pasibandymui. Na ir užmetam ratus, pažiūrim. Taigi šito kombo man dar nelabai užtenka. Norėšim priekį dar po vieną viją. Taip sakant, dvi vijos priekį abiejose šonuose norėšim. Gale dar anam šone po vieną, kad būtų po vieną. Ir tada žiūrėsim, kaip atrodo. Nes galas lygtai kaip ir gerai būtų. Gal anapusį dar kaip nusipjaus, tai dar vos vos pakris. Nes, nu, vieną kitą kompensuoja, tai stabilizatorius, taip sakant. Ir priekis irgi tas pats, bet žodžiu, abi norėšim po dvi, nes čia tai didelis tarpas, ten aišku biškį pažymėjau, bet vis tiek man per aukštai. O gale gali būti, kad greičiausiai irgi dvi norėšim, bet kol kas tai po vieną ir pažiūrėsim, kaip stovi. Beje, dėl štoko trumpinimų, kaip žinot, kiek jį trumpint ir panašiai, tai pavyzdžiui, aš sakyčiau, pasiėmi savo spyruoklę, kurią tu dėsi, pasiėmi originalią spyruoklę, čia jeigu originalus amortikai turi galvoj, pasiėmi tą originalę, pasidedi vieną su kita, va tai va ties nesuspaustas. Ir žiūriu, ant kiek yra žemesnė ta naujoji.
Tai ant kiek yra jinai žemesnė, ant tiek ir už to ką patrumpinti. Galima šiek tiek mažiau patrumpinti, bet esmė tame, kad tas štoko trumpinimas yra svarbiausias, vienas iš svarbiausių dalykų, tai kad spiruoklį būtų įsitempus, kai mes sudėtam, surenkam viską, nes dabar mes norėsim dar vieną vėją ir tada greičiausiai, kad jau bus labai lengva uždėta spiruoklė, taip sakant, užmesi ir turbūt prisuks iš karto su veržle. Tai yra negerai, kai pavyzdžiui atkyla ratai, jūsų mašinos spiruoklė atsipalaiduoja, gali išpulti ir panašiai. Tai, bet mes, kadangi sakiau, vėliau trumpinsim ir neplanuojam, kad atsiplėš ratai nuo žemės mūsų važiuojant per tramplinus, taip kad problemų neturėtų būti ir daugumoje nebūna problemų, bet esmė yra dėl to. Ir kitas dalykas dar, kai būna žemesnė spiruoklė, žemiau jinai galbūt susėda, čia priklauso ir nuo šito atbojniko vadinamo atmušėjų, ir štokas gali tiesiog netilpt, čia tiek, kiek susispaudžia, gali jisai netilpt ir biškį čia išlys netyčia, ar kažkas panašaus, nu žodžiu, amortikas pasigadint. Taigi čia gavosi ta laisvos spiruoklės situacija. Per tramplinus nešokinėjant galima gyventi, bet esmė tame, kad būtent todėl ir tą štoką, aš sakiau, reiks trumpinti. Tai va, patrumpinsim, viskas bus normaliai, nepergyvenkit. Ir dabar galima bus važiuoti, bet, taip sakant, per trampliną nelabai gerai šok būtų. Ir kai tai būna supjautos tos spiruoklės, kad kleba, tai yra toks labai smagus šiknaskausmis, kai leidi mašiną po biškį pažiūrėti, kad gerai atsistotų į vietą. Nes, na, tada bus negerai, jeigu negerai atsistos. Atrodo, kad dabar gerai ir galim leisti pažiūrėti, kaip atrodys su priekį dviem vėjom nupjautomu gale viena. Ir dar vienas niuansas, ar tai pjaunant, ar tai dedant spiruoklės ant originalių amortikų, ar tai, nu, kad ir ne originalių amortikų, bet atbojnikai. Aš žodžiu, kai dėjau šitas spiruoklės, tai čia kai matote rinkės tokios yra, tai aš tą vieną rinkę nupjoviau iš karto nuo viršaus, kai sudėjau, nu ir buvo viskas normaliai. Toliau dabar, kai pripjoviau, nupjoviau dar va tiek, dar porą rinkių, už tai, kad gaunasi, kad jeigu mes iš vis būtumėm nepjovę šis atbojniko, tai tada, kad ir gali iš vis išimti spiruoklę ir mašina vis tiek nusileis ir stovės ties čia padangą, viršus padangos. Štai kad ant atbojniko atsisėda. Ir už tai būna, kai kurie susideda spiruoklės ten ir belekaip joja tą mašiną, ten joja, ten belekaip kieta ir panašiai. Ir ten to stabilumų ne kažką. Tai vat už tai, kad sėdė ant atbojnikų. Taigi pripjaunam, kad būtų eigos, galim išbandyti šitą dalyką, kaip čia gaunasi, tai nuleidžiam tą mašiną ir žiūrėk, tai paspaudom tarkim priekį. Ypač kai ant originalių amortikų, tai turi, nu, visai įsispausti, tiesiog jaustis, kad visai dirba. Ir taip pat galim čia pažiūrėti tiesiog, ar pats atbojnikas nėra užkilęs iki pat viršaus. Jeigu užkilęs, tai pabandyti biškį žemyn pastumti. Jeigu jisai pasistumė žemyn, ten yra tarpelis, reiškia, jau turim kažkiek eigaus. Tai ta eiga, tai bent jau centimetras kaip minimum turi būti. Nors realiai, tai čia ta prasme centimetras, tai kad lygiai važiuojant per duobeles, kad nesijaustų, bet jeigu norim, kad biškį šiaip normaliau važiuotų ir šiaip stabilumo viską dirbtų normaliai, visi komponentai normaliai, tai nepasakysiu tikslaus skaičius, bet kokie 2-3 cm, tai tikrai. Nu, tai kaip dabar šiek tiek galim įmatyti, kad ten yra vietos, ten kokie poro centimetrų, manau, bus, ir tai yra, manau, visai neblogai, mašina spaudosi, ir viskas yra puiku. Pralėksim, pažiūrėsim, kaip jinai susisės. That you were clothed in, we could live like royalty.